Sveiki visi su mūsų sluškai ir aš nuovirė. Ir ką aš nuovirė, tai Minecraft, tai jo. Galėsim greit pradėti. Ir ką šiame epizode norėjau padaryti, gal ką žinau. Ar galima kažką, arba susirasti visokių ten gyvūnų. Tai jo. Pastatyti jiems stogą, nes reikėtų. Vienintelis gyvūnas, kuris susisaugo, tai buvo lamos. Ir palauktų. Na va, sugrįžtame. Ir žodžiu, darysi, bet turim pradėti. Ir labai atsiprašau, jeigu tyliai girdžiuosi, bet ką padarysi, tai jo. Dabar yra naktis, kaip matau, iš laikmačio ir aš nekauju tikrai. Galėsiu tuoj pradėti. Nu va ir prasidėjo, tai gal einam šmiegoti. Nes man kažkas jo palakt. Man setingus reikia nueiti. Survival norma. Gerai, bet dabar galim išmiegoti, tai tikrai. Gerai. Man atrodo, visi daiktinėse saugo, nes aš panką turėjau šitą tuos. Lama kažkur išėjo. Nežinau kur. Nežinau, žiūrė. Galime eiti mūsų tuos. Tai jo. Mūsų čia strūma. Ir jeigu Iron Golemas pradingo, aš labai supyks. Ne, jisai nepradingo. Valio. Gerai. Aš vam tikrai būsų armai. Būtis. Tai jo. Galėsim tai ką padaryti. Paimki maisto. Šiekų gal nereikia. Šitos nesąmonės. Čia žemė. Mai pas nereikia. Akmuo. Žodžiu, taip pat. Čia kaulas. Tai žodžiu. Man reikia medžio. Labai man reikia.
Na va. Pagaliau. Paskui visą galima sodinti. Ar būtų skaičiai sieklų mėtos. Na va. Žodžiu, gali pasiimti tuos. Ir jo. Kitą kartą daiktas tikrai reikės į čestą sudėti. Pažiūrėk, kas šitas. Pardavinėjimis, man atrodo, visai nieko gero nepardavinėja. Tai gerai, pažiūrim. Gal žuvies ir norėčiau, bet dabar tai turi visai miraulų. Ups, medžiai pereikė. Pamiršau gi. Gerai, galiu. Ir maitį ir galima šitį medžių, bet mes šitį net neturim. Lakučiai. Tai bus daug greičiau. Taip ir taip. Na va. Ir žodžiu, tuoj, palauk, sugrįžau žodžiu, ir mes jį galim pastatyti, va čia vats, ir imk, palauk, pagaliau, ir žodžiu čia. Ten sutiliau kalbėti. Vau. Ir žodžiu. Greit galėsim viską ten padaryti.